Erika, čia buvo lietuva. Viskas čia, teigi teizi. Gerai, tai pradedam tada frakcijos posėdį. Čia pas mus atvykę ir dalyvauja susisiekimo ministras Marius Skuodis, viceministras Julius Kačkauskas, teisingai, ir Lietuvos automobilių kelių direkcijos direktorius Remigijus Lipkevičius. Frakcijos nariai yra čia ir lygiai taip pat yra prisijungę per nuotolį. Mūsų susitikimas yra viešas. Turėtume laikę turbūt apsibrėžti, kadangi šiandien ir Seimo posėdis neįlinis, tai tikėkime, kad sutilpsim maksimum 40 minučių. Galim tai planuotis. Tai dar kartą ačiū, kad atsiliepėt. Mums na, ir pastarėjai įvykiai, ir apskritai kelių būklė, ir nuolatiniai skundai, kuriuos mes gaunam iš gyventojų, rodo, kad na, šitoje situacijoje yra ne viskas tvarkoj. Todėl daug žodžiaujant, galbūt pereikim ne prie kažkokio tai pristatymo, komentaro, bet gal klausimų, atsakymų. Ir iš to bus tada, ar jūs pats, ministrė, ar kolegos atsakysi užduodamus klausimus, nes tikrai jų turime. Tai pirmuoju pakviešiau klausti tada mūsų frakcijos narį, socialdemokratą Tomą Vičiūną, kuris yra Kėdainiuose ir rinktas ir tikrai dar ankstyvą rudenį kreipėsi ne kartą dėl to tilto ir į ministeriją, ir į kelių direkciją. Tai pirmasis klausimas užduosi jisai. Prašom, Tomai. Dėkuoju frakcijos seniūnė, tai gal prieš užduodant klausimą aš vis tiek dar norėčiau perduoti linkėjimus nuo Kėdainių krašto žmonių. Nuo ten jos atstovaujančių politikų ir pasakyti apie jūsų darbą vertinamą į žodį. Šiandienai mes manome, kad tiek ministerija, tiek ministras, tiek kelių direkcijos vadovybė dirba prastai, arba netgi galėtume pavadinti tai apsileidimu ir tam turime pagristų įrodymų. Pirmiausia, tai kontekstas yra tas, kad mes į Kėdainis galime patekti per tris. Galėjome patekti per tris mieste esančius tiltus, šiai dienai mes turime vieną. Vienas yra dėl sutarties nevykdymo laikų ir nepabaigtas statyti, ir kiek aš suprantu, ten tik tai 30% darbų apimtis yra įvykdyta, nors 22 metais jau pabaigoje tų metų turėjo būti šitas tiltas atidarytas. Kitas įrodymas yra tas, kad tas tiltas, kuris dabar apgriuvęs, tai ekspertai, kurie vertino šito tilto būseną, dar prieš savaitę teigė, kad šitas tiltas yra saugus, dėja po savaitės jis jau įgriūna. Tai tikrai tai yra nekompetitingas vertinimas. Ir tik nelaimė atsitikus, atkreiptas didesnis dėmesys į trečiąjį tiltą, paskutinį, per kurį mes galime susisiekti. Ir tik tada pastebėtos po tiltu esančios upės išgraužos grunto ir betono luitų tų uždangos nuslinkimai. Tai ačiū Dievui, kad ten nors sureaguota ir dabar ten, kiek suprantu, yra jau patvarkyta. Tai yra kontekstas toks. O netinkamo darbo dar požymiai yra ir tie, kad prieš kelias dienas, kuomet buvo susijungę, reiškia, kelių direkcijos vadovai su Kėdainių politikais į bendrą jungtinį posėdį, tiek rangovai, jie buvo klausinėjami įvairiais klausimais ir tų atsakymų nelabai tikslių gauta arba jų gal tiesiog negali pasakyti, ar net nenori be ministro, sakykime, įgaliojimo pasakyti šitie žmonės. Tai tuos klausimus šiandien deleguosime jums, ministrė, ir galbūt šiandien tikslesni jie bus. Nes mes klausimus užduosime tai tuos pačius, bet tikimės atsakymų visai kitokių, negu prieš savaitę kalbėti su vienais politikais, prieš kelias dienas kalbėti su vietos politikais krašto. Tai mes norime atsakymų kitų, klausimai bus tie patys. Tai pirmas klausimas yra, kur labai nori kėdainiečiai išgirsti, kada tas tiltas, kuris dabar yra naujai statomas, bus atidarytas. Ir mes norim konkrečios datos ir paaiškinimo, kodėl tas tiltas nevykdomas pagal sutartį
Nors ir yra tas paaiškinimas, kaip ir pateiktas, kad ten dėl numatytų darbų rasti buvo komunikaciniai kabeliai ir visa kita. Tačiau jeigu priimtume tinkamus ir gerus sprendimus su savo tais, reiškia, užsakytais rangovais, manau, kad galima buvo dirbti dieną naktį, ištisą parą, keliomis pamainomis ir tas tiltas jau būtų pastatytas. Tai pirmas klausimas, kada turėsime tą nebaigtą ir pradėtą naujai statyti tiltą? Kada? Konkrečią datą. Žinot, jeigu aš pats asmeniškai dirbčiau prie tilto, tai galėčiau pasakyti, bet čia automobilių kelių direkcija su rangovais dirba, tai aš būsiu priverstas tiesiog Remigijų Lipkevičių žodį perduoti, kiek žinau, sutartis yra ir iki kada darbai pareigoti padaryti, tai yra Liepos mėnuo, tai yra vėliausia data ir natūralu, kad bus dedamos visos pastangos, kad tie darbai būtų padaryti gerokai anksčiau. Iš dabartinės situacijos pusės natūralu galima pasakyti taip, ir naktį buvo galima dirbti ir panašiai, bet turim situaciją tokią, kokią turim, tai aš tiesiog noriu Remigijui perduoti žodį, kad informuotų apie paskutinius pokalbius su rangovais. Sveiki, aš tai norėjau Seimo nariu iškart padėkoti už įvertinimą, dėkui, labai, kaip sakant, atvirai pasakėte. Bet noriu pasakyti tai, kad jeigu ne kelių direkcija, tai tiltai dėti iš vis būtų nepradėti tvarkyti. Dėl to, kad pats asmeniškai dalyvavau tarybos posėdį ir įtikinėjau tarybos narius, kad sutartį reikia pasirašyti ir tuos tiltus reikia tvarkyti. Kažkaip apie šitą dalyką jūs neužsimenat, ta prasme, jeigu pažiūrėtume 20 metų gruodžio mėnesį, tarybos posėdžio įrašą, kelių direkcijos vadovas, nors ir nepriklauso pagal kompetenciją, dalyvauja tarybos posėdį ir įtikinėja, reiškia, kad ta būklė yra blogai, reikia pasirašyti, kad tie tiltai būtų sutvarkyti. Tai čia vienas dalykas. Dėl aplaidumo ir nevykdymo laiku. Ta prasme, kalbant toliau, reiškia sutartis su Hisku arba buvusiu Panevėžio keliais, buvo pasirašyta laiku, darbai buvo pradėti, balandžio mėnesį paaiškėjo, reiškia, kad yra ESO kabeliai, kreipiamasi į ESO su prašymu už kabelius pašalinti, nes mūsų rangovas neturi teisės lysti prie to turto, ir ESO savo procedūras vykdo 3 mėnesius, kai yra sugaištamas laikas iki Liepos mėnesio, kai galima vykdyti darbus. Rangovas po Liepos mėnesio tęsia darbus ir lapkričio mėnesį juos stabdo, nes jų nebegalima vykdyti dėl žiemos pertraukos. Tai, ta prasme, jūs man šitoje vietoje galėtumėte įvardinti, kurioje vietoje čia yra aplaidumas ir kieno čia aplaidumas, ta prasme, kad ir kas negali per 3 mėnesius laido pašalinti. Tai čia atsakymas į kitą klausimą. Dabar, kada tie darbai turėtų būti užbaigti, tai jie pagal dabar sutartį turi būti užbaigti iki Liepos mėnesio, ministras puikiai įvardino, tačiau dabar jau matome galimybę, kaip sutrumpinti tą terminą, minimum mėnesiui, ir dar kalbėsime su rangovu, kad tas terminas dar turėtų sutrumpėti. Natūralu, kad trečiadienį dalyvaudamas komiteto posėdyje ar antradienį aš neturėjau šitų visų atsakymų, nes procesas vyksta lygiagrečiai. Yra kalbama ir su projektuotojais dėl laikino tilto suprojektavimo, kalbama su kultūros paveldo, nes Kėdainiai, jūs turbūt žinote, senamestis yra saugoma teritorija ir ten tam tikros intervencijos į krantines ir kitus dalykus yra saugomas įstatymu ir be kultūros paveldo departamento negali būti vykdoma. Toliau, reiškia, jau yra prašytas prašymas kreiptis į mokslinės archeologijos komitetą, kuris turi šitą klausimą išnagrinėti ir priimti sprendimus. Tai iš principo yra krūva dalykų, kuriuos reikia padaryti tam, kad tas tiltas, reiškia, išjudėtų. Ir šitoje vietoje tas procedūras ir, reiškia, tos derinimus ne kelių direkcija sukūrė. Tai yra teisės aktai, kurių pažeisti, nors ir tokiu atveju nevalia. Nevalia pažeisti ir viešųjų pirkimų įstatymo ir pasirinkti vieną rangovą, kuris galėtų atlikti darbus. Turi būti atliktas neskelbimo darybų būdų pirkimas, reiškia, turi būti pasikviesti minimum 3 rangovai, kurie turi pateikti pasiūlymus. Reiškia, kalbant apie tą tiltą, kuris yra šiuo metu vienintelis likęs, tai tie darbai buvo suplanuoti iš anksto ir tai visiškai nesusiję su to tilto sijos nugriuvimu, kurius dabar įvardinot. Tie tiltai buvo suplanuoti, reiškia, kada bus geros oro sąlygos. Sąlygos buvo geros, rangovai nuvažiavo ir sutvarkė išgrūžas. Išgrūžos tilto patikimumui ir stabilumui jokios įtakos neturi. Aš galbūt dėl to apgriuvusio dabartinio tilto, tai kas yra svarbu, tai
projektuotojas formaliai pagal sutartį, kuri buvo pasirašyta anksčiau, turi darbus pabaigti iki lapkričio mėnesio, bet natūralu, na, mūsų tie terminai visiškai netenkina ir, kiek aš žinau, dabar yra vertinamos alternatyvos, įskaitant ir dėl laikinojo tilto, kaip greitai galima tai padaryti. Ir aš, kaip sakau, čia jau nebėra finansų klausimas, čia yra greičio klausimas. Kaip greitai galima pabaigti tą Vilainių tiltą, kuris dabar yra uždarytas, ir kaip galima suprojektuoti apgriuvusi tiltą, kad iš karto eitumėm į rangą. Tai šitoje vietoje, na kaip, automobilių kelių direkcija dirba su darbo procedūromis, mes kaip ministerija tikrai pasirengusi irgi įsitraukti, kiek reikia, ar su paveldo departamentu bendraujant ir panašiai, kad tie sprendimai būtų kuo greitesni. Aš šiek tiek noriu pareplikuoti ir matau, kad vis tiek vadovai pereina į gynybinę poziciją, paiso vieno tilto komentarą su kitu, aplaidumas buvo pasakytas dėl griuvusio tilto, ne dėl to naujai statomo. Ir klausimas buvo užduotas, kada bus pabaigtas tiltas, o niek čia jūsų neklausė dabar visą tą pasiteisinimą išsakyti kažkokią didžiąją kalbą. Buvo klausimas konkretus, kada bus, ir panašu, kad ministras maždaug žino, kada tai bus, o kelių direkcijos vadovas, kuris yra užsakovas rangovo, nežino, kada tai bus padaryta. Ir tos nežinojimus mes girdime nuo sausio 31 dienos iki šiandien vasario 8-9 dienos, mes žinom, kad jūs irgi nežinote, tai kaip iš tikrųjų. Dėkuoju, Tomai, tai jeigu vienu sakiniu galėtumėt atsakyti, ar galit nurodyti tikslesnį terminą, ar va tą, ką minėjo ministras? Aš galiu pasikartoti, žinau tiek, kiek šiai dienai esame kalbėję su rangovu, radom galimybę patrumpinti terminą ir kad tiltas atsidarytų ne Liepą, o Birželį. Yra numatyta šiandien susitikimas, kurio metu bus sudarytas grafikas, įvardinsime sumas, kiek tai galėtų papildomai kainuoti, bet čia ne piniguose klausimas, ir tas datas mes turėsime. Ta prasme, procesas yra testinis, jisai nevyksta vieną dieną. Ir, nu, ta prasme, kad aš nežinau situacijos, aš su juo guluosi ir keliuosi su tą situaciją, ir tai yra ne tik tai su šituo keliu, su visais kitais darbais. Ir, nu, ta prasme, tas tokia kritika, aš ją, ta prasme, atmetu. Kritika yra, konstruktyvi kritika yra sveikas dalykas, juolab, kad tiek vietos politikai, tiek ir Seime esantis atstovauja žmonės ir jų pretenzijas, ir jų komentarus, ir jų laiškus. Tai visiškai natūralu, kad vyksta šita diskusija ir kalbėjimai. Tai dabar Eugenijus, prašom, Sabutis, klausimą. Dėkui, Rinta, gerbiamas ministrė, arba pats, arba jūsų kolegos, jeigu galėtumėte atsakyti kelis klausimus. Viešoje erdvėje ne pirmus metus ir jūs asmeniškai skelbėte ir ministerija pati apie kelių, bendrai imkime, kelių infrastruktūrą ir jos būklę, yra skelbiami procentai, kur yra labai prasti keliai, netokie prasti, kur geresni ir panašiai. Ir tada eina skaičiai galimo finansavimo. Ne pirmi metai bendras finansavimas, na, švelniai tariant, nesikeičia. Aišku, skaičiais galima žongliruoti įvairiai, nes, tarkime, naujausias pažongliravimas, kad per 3 metus daugiau nei 1,6 milijardo, tai mano manimo, na, toks smagus politinis žingsnis milijardais kalbėti, bet kai išdalini, lieka tik tai 100 milijonų. Ir lieka tas pats skaičius, kuris ir buvo. Tačiau, matant blogą būklę, matant nesikeičiantį finansavimą, įvertinant infliaciją ir brangstančius darbus, aš norėčiau paklausti, kodėl neužtenka ir ko trūksta ministerijai ir jums kaip ministrui, kad vis tik padidėtų keliam skiriamas finansavimas. Tai yra remontui, naujiem, griūvantiem tiltam ir panašiai. Bendras finansavimas. Kodėl neišeina jo padidinti? Kas trukdo ministerijai? Čia pirmas klausimas. Tai labai geras klausimas. Finansavimas yra nepakankamas. Biudžeto valstybės pajamos yra tokios, kokios yra, ir kas trukdo, aš turbūt galiu aiškiai pasakyti, visi kiti valstybės prioritetai. Jeigu mes didinsim finansavimą keliams, ko aš kaip už šią sritį atsakingas ministras noriu, dedu pastangas, kalbu viešai, apie 72, tuo metu 73 prastos būklės tiltus, aš kiek pamenu, net iš Seimo tribūnos esu gerokai prieš metus sakęs, tai situaciją įvardinu, na, bet
valstybei ir Seimui, kuris valsuoja dėl biudžeto, na, tenka dėliotis prioritetus. Nepaisant to, dedam visas pastangas, kad situaciją bandytumėm spręsti kitais būdais. Tai dėl šių metų aš esu pakankamai ramus, dėl kitų aš nesu visiškai ramus. Nes šiais metais tikrai didelio darbo daugelio žmonių dėka mes turime papildomai 100 milijonų eurų karinio mobilumo reikmėms, ką naudosime Via Baltikai, tai reiškia prie bendro finansavimo 542 milijonų mes pridedam 100 milijonų. Šalia to valstybė yra skiriusi ir kuo džiaugiuosi papildomą eilutę 70 milijonų eurų karinio mobilumo reikmėms. Dalis yra geležinkeliai, bet dalis yra ir į poligonus vedantiems keliams. Ir čia yra pirmiausia tie keliai, kurie yra dviejopos paskirties, kuriais naudojasi ir kariškiai, ir civiliai. Lygiai taip pat dar turime ES papildomą finansavimą apie 100 milijonų šiais metais, kiek planuojam skirti įvairiems objektams, bet natūralu daugiausia didžiausiams. Tai bendras finansavimo lygis bus virš kažkur 700 milijonų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad didinam būtent finansavimą tiltams ir viadukams, ką būtina daryti, didinam tikrai finansavimą būklei, bet natūralu, na, tikrai visiems projektams neužtenka. Tai aš tikiuosi, kad kitais metais biudžetas bus šiek tiek kitoks, ta bazinė dalis, ir tikrai didėjimas bus, nes priešingų atveju tiesiog mums nepavyks stabilizuoti pirmiausia būklės. Aš kalbu apie būklės stabilizavimą ir po to gerinimą. Tai tada toks patikslinantis klausimas ir praplečiantis. Jeigu tikitės, kad bus didesnis, tai pirmas dalykas, kiek galvojate, kad jis turėtų būti didesnis. Na, dabar berods 543 milijonai, jeigu tiksliai atsimenu skaičių. Tai vat tokia pirma dalis antrojo klausimo, tai kiek galvojate, kad turėtų padidėti skiriama suma bendrai biudžete. Ir antras klausimas, antra dalis, esame su kolegomis čia iš socialdemokratų frakcijos užregistravę įstatymo pataisą, kad galėtų KPP lėšos būti skiriamos kitokia proporcija, negu yra dabar. Tai yra per pusę ir savivaldybių valdomiam keliam, kita pusė nueitų valstybės valdomiam keliam, bet tas padaryta ne tam, kad esama nedidelė suma paskirstyti kitaip ir nuo valstybės nuriešti ir atiduoti daugiau, bet tam, kad pačiame biudžete būtų dar daugiau pinigų. Tai klausimas yra toks, ar, kadangi būtinai reikės, aišku, vyriausybės išvadų, tai mano klausimas toks, ar jūsų ministerija palaikys ir neprieštaraus, ir tarkim, na, jūs kaip kuruojantys šitas rytį pasirašysite, kad neprieštaraujate tokiam būtent teisės aktui. Kaip jūs gerai žinote, vyriausybės išvados, kaip yra rengiamos, tai jos yra visos vyriausybės išvados. Tai ministras gali teikti vienokią išvadą, bet įsijungia daug kitų ministerijų, įskaitant finansų, ir išvados būna bendros suderintos. Tai šiemet, man atrodo, mes ir Seimo komitetams teikiam ir atskirai poreikius, mes prašėme papildomai bent 150 milijonų eurų papildomo finansavimo. Kitais metais finansavimo trūkumas yra... įgyvendinti visus projektus, įskaitant ir strateginius, ir būkliai nemažinti, ir tiem pačiam tiltams viadukams, aš galiu įvardinti sumą, tai yra tarp 200 milijonų ir 250 milijonų eurų. Tai yra tokia suma. Aš netmetu galimybės, nes strateginius projektus mes priversti įgyvendinti. Ir aš pirmiausia turiu galvoje, kelis, tai yra Via Baltica tarp Marijampolės ir Lenkijos sienos, kuris yra mirties kelias. Utenos plentas, dešimtmečius aptarinėjamas, ir kiti keli strateginiai projektai, aš netmetu galimybės, kad mes, tai yra automobilių kelių direkcija, atskirai skolinsis lėšas tam, kad mes nemažintumėm finansavimo. Bet tai yra, kaip suprantame, trumpalaikis sprendimas, neilgalaikis. Tai, žinot, proporcijos, aš labai vengiu diskusijų apie proporcijas ir mes labai dažnai turime tas diskusijas, ar čia žiedinėm savivaldybėm daugiau ar mažiau, ar kurortams daugiau, ir galime sugalvoti daugiau kriterijų, bet nuo to finansavimas bendras nepadidėja. Tai ką stengiamės padaryti, aš atsimenu prieš metus gerus ir kada Seimas pritarė, tai bendrą finansavimą savivaldybėms vidutiniškai 25 kažkur procentais padidinom dėl to, kad buvo tos sumos prieš tai buvusios
dideliems projektams ir inkorporuotos į bendrą biudžetą ir tada tas santykis, kuris buvo tas pats 33% ir kita dalis valstybinėms keliams, na, jisai padidėjo. Tai čia, žinot, aš tikrai sutinku, kad ir valstybinėms keliams, ir savivaldybių keliams, na, tas finansavimas turi didėti. Aš nematau didelio skirtumo dėl proporcijų, nes jeigu ir dabar bendrą padidintumėm sumą, na, savivaldybėm didėtų ir su tuo pačiu procentu. Dėkoju. Algirdas ruošiasi Jūratė. Ačiū, seniūne. Nekonkuruosiu tiltų klausimais. Tikiuosi, kad pedagoginis tiltas, per kurį tenka važiuoti ir namo, ir į darbą, nėra tarptų pavojingų tiltų, nors žinau, kad Vilniuje tokių tiltų yra. Todėl, taip sakant, nuo žemiškų klausimų aš norėčiau pakilti šiek tiek, pakalbėti apie oro susisiekimą ir jūs kaip ministras, kuriam tenka skraidyti Briuselį į ministrų tarybas, kaip jūs jaučiatės, kai jūs negalite tiesiogiai iš Vilniaus nuskristi, jums reikia skristi per Varšuvą, Helsinkį, Rygą, nu, bet per ką, kadangi kol kas traukinio linijos Vilnius-Briuselis greitojo nėra, tai jūs visai nesenai savo interviu minėjot, kad Lietuva turėtų galbūt savo avialinės ir jūs paminėjot, kad verslas galėtų prisidėti 50 ar ten 51%, nepamenu tiksliai, bet prisimenu, kad jūs apie tai kalbėjot, tai jūs jau ministras daugiau kaip 2 metai. Tai ar turėjot kalbų su kokiais nors verslo partneriais, ar čia tik žurnalisto paklaustas, taip sakant, dėl gražaus sakinio pasakėt, kad galbūt mes, kad jūs galėtų dažniau skraidyti iš Vilniaus į Briuselį, jeigu atsirastų verslo struktūros, kurios prisidėtų prie Lietuvos aviolinijų, ar nežinau, kokių ten tai linijų, kurios sujungtų ir mes turėtum normalų susisiekimą, kaip kitos ES valstybių sostinės su Europos centru. Ačiū. Ačiū. Leisiu pradžioj pajokaut, o po to atsakyti klausimą. Richardas Bransonas, milijardierius, yra pasakęs, jeigu nori tapti iš milijardieriaus milijonieriumi, įkurk avialinijas. Girdėjau. Tai tuo daug kas yra pasakyta. Aš nežinau, aš asmeniškai nežinau gerų nacionalinių avialinijų pavyzdžių ar vežėjų, kurie pastaruoju metu nebūtų bankrutavę. Paskutinis pavyzdys – Britų, viena iš kompanijų, kuri buvo prikelta. Tai yra sudėtingas modelis su daug valstybės finansavimo, bet ir kartai, žinot, mes irgi viešojo erdvėjai, kodėl nuskamba tos antraštės, labai greitai prieiname ne prie bendro tikslo, ko reikia, o prie būdų, kaip jį užtikrinti. Tai kalbant apie Briuselio skrydį, Briuselio skrydis grįžta ir dabar galime nusipirkti kovo mėnesiui bilietus. Aš negaliu pasakyti, kodėl Briuselio avialinijos sustabdė skrydžius. Viena iš priežasčių, na, tai yra reikėjo nuleisdinti orlaivius tam, kad žiemą, kada yra mažesnis apkrovimas, juos suremontuoti. Kodėl pasirinkta Lietuva, sudėtinga atsakyti, o ne kitos šalis. Tai Briuselio avialinijos grįžta ir kiek aš esu informuotas, skrydžių netgi bus daugiau negu buvo prieš tai, nes taip, tai yra nenormalu, kai neturime susisiekimo su ES sostinėmis. Tai čia toks trumpalaikis, aš tikiuosi, sprendimas, jisai bus išspręstas ilgesnėje perspektyvoje. Dabar kalbant apie pačias skrydžių kryptis, esmė yra ne modelis, kokiu būdu užtikrinama, o esmė yra, man atrodo, pačios skrydžių kryptis ir patogos. Tai dabar mes turime su analitikais paruoštą modelį, kur valstybė galėtų su privačiu sektoriumi dalintis riziką. Mes susitarėm dėl 10 metų kontrakto, nes per 10 metų laikotarpį tam tikros kryptis gali būti tikrai atsiperkančios. Valstybė finansuoja kažkiek, bet lygiai taip pat valstybė nesubsidijuoja, bet ir tikisi gražos iš to skrydžio. Tokį modelį gyvendintų oro uostai. Parengę esame su konsultantais, su teisininkais. Šiuo metu oro uostai derasi su konkrečiomis jau avialinijomis. Iššūkis yra tas, ir iš mano pokalbių, kalbant su didžiosiomis avialinijomis, yra tas, kad na, jos lėtai reaguoja. Greitai reaguojančios yra tik tai kitos, pigiosios čia. Tai va, yra skrydis, kitą dieną nėra. Nusipirkai bilietus ir nėra.
tos bazinės, standartinės, jos na, tikrai dėliojasi savo planus. Mes matysime, aš realiai galiu pasakyti, metų pabaigoje, kaip šis modelis veiks, kiek jisai yra patrauklus, kiek nepatrauklus. Kalbant apie skrydžių krypčių skaičių, mes vasarą turėtumėm turėti iš visų Lietuvos oro uostų apie 100 krypčių ir tai yra daugiau negu prieš pandemiją. Tai tikimės grįžti prieš pandeminį lygį. Tai situacija šiek tiek gerėja, bet tikrai ne taip, kokie yra mūsų visų lūkesčiai. Dėkuoju, jeigu galima, Jūratė, atsiprašau, aš tokį patikslinantį klausimą. Pakelta ten apie 30% oro uosto rinkliavos, pakeltas mokestis oro uosto rinkliavos galėjo turėti įtakos skrydžių dažnumo mažinimui, retinimui. Man labai sudėtinga tą pasakyti. Oro uostai šiuos sprendimus darė tikrai žiūrėdami konkurencinę aplinką su kitais oro uostais. Mes vienos aviakompanijos pareiškimus girdėjom ir dėl Estijos, ir ten jie netgi buvo, tiesą pasakius, dar radikalesni. Oro uostai na, tam tikrų mokesčių didinimo nesijėmė po pandeminių laikotarpių atsigavimo ir turbūt tai yra viena iš priežasčių, kodėl, pavyzdžiui, Kauno oro uostas jausiai viršyje savo, pavyzdžiui, pajėgumus ir reikia mums galvoti netgi apie plėtrą anksčiau, negu mes tikėjomės. Bet na, neįmanoma nedidinti įmokų, tiesiog nes viskas brangsta. Tie patys aviakompanijų bilietai yra branginami, tai natūralu, kad ir valstybei lygiai taip pat na, reikia atsižvelgti ir į infliaciją, ir į kitus poreikius, ir atlyginimo augimą. Tai aš nenorėčiau komentuoti konkrečių kompanijų pareiškimo, nes galbūt toks yra ir lūkestis, bet dėl ko esu įsitikinęs, kad oro uostai daro sprendimus, žiūrėdami į visą konkurencinę aplinką ir visame regione. Kitaip sakant, ne pavieniui jie priimami, nežiūrint į nieką kitą. Ačiū. Klausimą užduos Socialdemokratų susisiekimo komiteto pirmininkė, Prienų administracijos direktorė Jūratė. Prašom. Labą dieną visiems. Aš šiek tiek gal norėčiau apginti ir kelių direkcijos vadovą, nes jis bendradarbiauja, bet jis yra įkaitas. Įkaitas sistemos ir įkaitas finansavimo, bet kelių direkcija gudraudama tikėtina sugalvoja mistinės eilės. Nuo autobusų statymo stotelių eiliškumo iki šaligatvio eiliškumo, kelių tvarkymo eiliškumo ir ko be paklausi, visada yra atsakymas vienas. Mes sudarinėjom eilę ir pažiūrėsim, kurioje jūs vietoje būsit ir tada pasakysim, ar tvarkysim, ar netvarkysim. Į vieną mūsų klausimą, kiek savivaldybė reikia prisidėti prie dviračių tako, kuris yra kelių direkcijos teritorijoje, nu, ta prasme, sklype, atsakymo taip ir negaunam, nes dar vis sudarinėjama eilė, kiekgi procentų kiekvienam objektui savivaldybė galės prisidėti. Tai aš suprantu, iš biednystės tikrai yra ta didžiulė problema, bet atsirado dabar mistinė eilė kelių kategorijas ir nuo to priklauso, kaip jie yra tvarkomi. Tai dabar mūsų rajone, aš žinau, kad Vilnius, Kaunas, miestai, tas pat Prienai, mes laikomės neblogai, bet Prienų rajone apie 1000 kelių yra žvirkeliai ir dalis jų yra jūsų priklausomybei. Jūs juos sudėjote į ketvirtą, penktą kategoriją, o tai reiškia, kad nei jūs jų nuvalot, nesvarbu, kad ten važiuoja mokykliniai autobusėliai, lygiai taip pat jūs jų neprižiūrėsit ir vasarą. Ir į mūsų prašymą, kai mes paprašėm perkelti eilės, dar negaunam atsakymą į pervertinti kategorijas. Tai ar bus peržiūrimos šitos kategorijos kelių ir atsižvelgiama ne tik į maršrutinius autobusus, bet ir mokyklinius. Čia pirmas klausimas. Dar norėsiu, jei bus galimybė antrą užduoti. Jo, ačiū už klausimą. Iš tikrųjų, jūs labai teisingai ir įvardinot, reiškia, ir atsakymą pateikėt, kad prioritetinės eilės tam yra sudaromos, reiškia, kad turint ribotą finansavimą, pagal jas aiškiai galima būtų indikuoti ir visuomenėm, ir savivaldybei, ir kitiem paklausėjim, kada mes galėtumėm tą kelią sutvarkyti.
yra parengti kriterijai, daugiausiai, jeigu žiūrėsime, yra susiję su eismo intensyvumu, eismo saugumu, reiškia maršrutais, reiškia ten lankomom vietom. Ir pagal tai yra sureitinguota. Ir kai turime, sakysim, tą ribotą krepšelį, skiriame, sakysime, tarkim, kad ir tiem patiem tiltam šiais metais 58, prieš tai buvo 20 milijonų, tai daugmaž pagal tą prioritetį neįlė nuo tų blogiausių ir einama žemyn. Ir kai gaunamas yra klausimas, tada galima pasakyti, per kiek laiko vienas ar kitas objektas bus įgyvendintas, nes jeigu finansavimas nesikeis, tarkime, tai tada, sakysime, jeigu jis yra pirmam dešimtukė, tai sekančiais metais, jeigu antram dešimtukė, kaip pavyzdys, galbūt po 2 metų, reiškia, bus sutvarkyta. Dėl prisidėjimo, tai iš principo yra tokia praktika ir Prienų savivaldybė turi su mumis ne vieną sutartį. Norime pagelbėti savivaldybėm, kad vieni ir kiti objektai, kai yra gaunamas europinis finansavimas, kad jo neprarasti būtų įgyvendinti. Ir šitoje vietoje yra pas mus parengta metodika pagal tą prisidėjimą ir priklausomai, kurioje vietoje yra tas objektas, priklauso procentas, kiek savivaldybė turėtų prisidėti. Ir, reiškia, ir pagal tai ir dirbama. Dėl, reiškia, kategorijų priežiūros, tai pirmos kategorijos keliai yra prisižiūrimi 24/7, tai pirmos kategorijos yra Via Baltica, yra pirmas A koridorius Vilnius Kaunas Klaipėda, tai šitie keliai yra 24/7 ir toliau, reiškia, tas kategorijos yra skirstamos pagal eismo intensyvumą. Ir rajoniniai keliai, taip jie patenka pagal eismo intensyvumą į 4 ir į 5 kategoriją. Reiškia, pagal tuos skiriamus kelių priežiūroj finansus, reiškia, kai yra išvalomi pagrindiniai keliai magistraliniai, tada, reiškia, nuo tam tikros valandos turi būti valomi, reiškia, to žemesniai kategorija esantis keliai. O 4-5, tai taip, tų pinigėlių užtenka pašiukštinimui ir, reiškia, sniego dangos, jeigu jinai viršė tam tikrą limitą nuvalymui, arba, reiškia, žolės pjovimui vasarą. Tai iš principo tokia ta situacija yra keliuose. Kai finansavimas yra toks, koks jisai yra, o kelių yra 21 tūkstantis kilometrų per visą Lietuvą. Ir jeigu, tarkime, labai mėgstame lyginti su Lenkija, tai Lenkijoje yra 17 800 kilometrų ir biudžetas keliams yra 3 milijardai 300 milijonų eurų. Tai vat iš principo, reiškia, dėl to galima tiesti ir automagistralės dideliais kiekiais. Gerbiamas direktorius, bet man, mūsų kolegė ne to klausė. Jis klausė, ar bus peržiūrėta. Nereikia laiko gaišti. Gerai, tai aš tada papildau kategorijos peržiūrimas, reiškia papildomų lėšų sunaudojimas iš fondo. Ir jeigu mes padarome peržiūrimą vienam kažkuriam kelyje, turėsime peržiūrėti visus likusius. Ir tada, reiškia, kreiptis į vyriausybę ir į Seimą su prašymu skirti daugiau pinigų, reiškia, tom funkcijom atlikti. Tai ačiū. Žiūrėkit, aš gal čia truputį atsakysiu. Tikrai yra kreipiamas ir į ministeriją dėl vienos ar kitos kategorijos kelio priklausomai nuo eismo intensyvumo ar kitų aplinkybių peržiūrėjimo ir tikrai automobilių kelių direkcija vertina. Tai aš dabar negaliu pakomentuoti dėl konkrečiai Prienų kelio, bet man atrodo, jeigu pateiktume, dar pasižiūrėtumėm. Taip, riboja finansavimą, tai mes pateikė. Bet objektyvios aplinkybės neleidžia priimti tuos sprendimus. Tai aš girdėjau, kad dar mes neatsakėme šitą jūsų kreipimąsi. Taip, grįžęs, tada pasižiūrėsiu, ta prasme, išnagrinėsime. Ir jeigu matysime, kad yra poreikis papildomų finansų, mes tada indikuosim. Ačiū, labai trumpa replika Tomas ir tada Kęstutis, prašom. Aš dar vieną klausimą norėjau. Tai jeigu liks laiko. Tai dėl to darbo aplaidumo, tai norėčiau dar papildyti, ką ir sakiau, tai darbas susideda ne tik po lindimo, po tiltų ir pasakyti, kaip jisai atrodo, bet tai ką girdit ir mūsų kolegos šneka, tiek pačiam man tenka nekartą skambinti, reikalauti vėluojančių atsakymų skambučių, kodėl neatsakome į paklausimus, tiek matom iš Prienų tas pats vyksta, tai atkreipkite dėmesį, kad mes klausime, kodėl negauname atsakymą, o mums tų dėstyti tvarkų čia nelabai ir būtina, tiesiog atsakykite laiku ir dirbkite taip, kaip priklauso savo darbą. Ačiū. Tai Kęstuti, prašom. Ačiū, pirmininkė.
klausimą, kuris aktualus dėl priežiūros uždavė Jūratė, labai teisingas klausimas dėl kategorijų. Nes eismo intensyvumas vienoje vietoje yra daug kartų padidėjęs, o kategorija taikoma ta pati. O paskui pinigus leidžiam, ypač žiemos laikotarpiu, ir paskui neužtenka tiltams ir visiems kitiems svarbiems dalykams. Mano klausimas dėl aplinkelių. Jonava Kaunas dėl aplinkelio, bet yra dar ir Trakų aplinkelis. Ir iš tikrųjų tai išspręstų vieną iš klausimų dėl pačių tų kelių paskui remonto einamojo, įvairių nelaimių, kai Aukštadvarį dabar buvo su fūra, fūra liaudiškai sakant, susidūrė žmogus ir tiesiog automobilis sudegė. Mes kreipėmės ir dėl Trakų aplinkelio, ir dėl uždraudimo judėti transportui pervežančiam sunkiajam transportui judėti tais maršrutais. Aš suprantu, kad finansiškai gal toms įmonėms logistinėms yra tai svarbu. Ir norėčiau paklausti, ar vis dėlto yra kažkokios galimybės dabartiniam etapė suplanuoti, ne kažkokiam tai laikė ilgesniam, bet dabar konkrečiai aiškiai pasakyti, kada tie aplinkeliai bus. Ir antras klausimas dėl viaduko. Ten čia dabar vienas griūna viadukas, bet Vievio pastatytas ir vis dar neaišku gyventojams, kada jis bus atidarytas. Tai ačiū. Dėl Vievio paprašysiu Remigijaus pakomentuoti. Esmė yra, kad reikia kažkur apie mėnesio plus teigiamos 5 laipsnių temperatūros ir stabilios, tai formaliai rangovas yra įsipareigojęs berods iki birželio mėnesio, tai yra sutartis ir viskas pagal terminus, bet realiai reikia mėnesio pavasario laikotarpio. Tai jeigu Remigijus galės pakomentuoti detaliau dėl aplinkelio. Aš nepradžiuginsiu atsakymu, bet aš nenoriu kurti lūkesčių, kurių negaliu ištesėti. Kalbant apie aplinkelius, mes šiandieną sąraše turim, aš atvirai pasakysiu ant savo stalo, vienintelį Jonavos aplinkelį, kuris yra susijęs su karinio mobilumo reikmėms. Jeigu leistų finansai, mes galėtumėm kalbėti apie kitus. Ir Trakų, ir daugiau yra. Vyriausybė buvusi yra mum net įpareigojimą tokį palikusi labai įdomų vyriausybės nutarimą, kad iki 25 metų pabaigos turi atsirasti Vilniaus aplinkelis, pietinis, kurį dar turime pabaigti, kurio vertė gali būti 200 milijonų eurų. Na, mes negalime link jo judėti, taip, žemės yra pabaigtos, paimti ir panašiai. Tai viskas atsiremia į finansavimą. Kad jo reikia, aš neturiu jokių abejonių, dėl Trakų kalbant. Tai viskas atsiremia į finansus. Aš sakau, jeigu jie būtų šiek tiek didesni, mes iš karto galime atitinkamai planuoti. Jo, dėl Vievio, tai mes iš tikrųjų bendraujam tuo klausimu ir turbūt žinote tą situaciją, kad tas tiltas nėra užbaigtas, nėra užklotas dar apie 350 tonų asfalto ant to, reiškia, tilto, nėra užbaigta hidroizoliacija, nėra, reiškia, atitvarų. Iš principo, kaip ir gerbiamas ministras minėjo, teigiamai temperatūrai užsilaikius ir, reiškia, nenukrentant žemiau nulio, tuos darbus asfaltavimą užbaigs rangovas, mes išbandysime tą tiltą ir paleisime eismui. Kol kas indikacinė data yra birželis, tačiau suprasdami visuomenę susirūpinimą, reiškia, raginsime rangovą kaip įmanoma greičiau tuos darbus užbaigti ir tą tiltą paleisti visuomenės naudojimui. Tai šitas irgi yra dienotvarkiai ir, kaip sakant, ta temperatūra yra sekama. Techninė priežiūra apie tai yra informuota, rangovas irgi nori tos darbus greičiau užbaigti, tuo labiau, kad yra ir kitų įsipareigojimų didesniuose projektuose. Nėra tikslo, kaip sakant, čia marinuoti tą laiką, jeigu galima tai pavadinti, ir dėlsti. Tai iš tikrųjų, pasikartosiu, bus laikas teigiama temperatūra, rangovas uždengia asfaltą, hidroizoliaciją ir paleidžia eismą. Ačiū, Jūrate. Labai trumpai klausimą, labai greitai, nes turim kelias minutės. O dar gerai, aš tik ministro noriu paklausti. 21 metais rudenį kalbėjo apie ambicingą tikslą išasfaltuoti visas gyvenvietės. Kaip sekasi šitą tikslą įgyvendinti ir kada pagaliau baigsis ir kalbose, ir darbuose genocidas regionų? Nes mums nieko nereikia, nei asfaltų, nei gerų kelių, nieko. Tai tiesiog atsakykit man. Tai aš labai noriu patikslinti, ką esu labai aiškiai kalbėjęs, tai apie valstybinius žvyrkelius
per gyvenvietės ir mes esame įsivertinę pagal dabartinę žvyrkelių programą, kad prie jos dar reikėtų pridėti 39 km ir visi valstybiniai žvyrkeliai per gyvenvietės, mes kalbam nedidelės atkarpas, ne visų valstybinių žvyrkelių sprendimas, gali būti išspręstas iki kitų metų pabaigos. Tai yra realu, nes mes judame į pabaigą su žvyrkelių programa dabartinė, tai prie jos tik tai pridedam. Tai šitą padaryti yra įmanoma, atsižvelgiant į dabartinės finansinės galimybės. Dabar kalbant apie tolesnį žvyrkelių programą, finansų jai šiuo metu pagal visas aplinkybės kitiems metams nėra startuoti su nauja. Nepaisant to, metodika yra parengta, mes pateiksime savivaldybių asociacijai ir pagal tai kreipsimės į savivaldybės, kad sudėliotų savo prioritetus ir mes turėsime eilę ir pasiruošę, žemame starte ir jeigu tik tai lėšų atsiranda, galima judėti toliau. Kad to reikia, aš nenoriu paneiginėti, ką tik Švenčionyse buvau. Daugelyje savivaldybėje subuvęs, tikrai Lietuvoje turime gyvenviečių, kurios yra atskirtos dar žvyrkeliais. Kartais irgi sako, va, ministrui nesvarbu žvyrkeliai, svarbus, bet, žinot, kaip finansai yra riboti, tai tu dedi tiltus viadukus, būklę, ir tada žiūri, ką toliau daryti. Dėkoju. Aš dar šiek tiek norėčiau į direktorių kreiptis, nepaisant to, kad pačioj pradžioje kaip ir jautėsi užsigavimas, kad mes čia keliam tuos klausimus, bet ir dėl to galbūt neefektyvaus darbo ar aplaidaus, kaip Tomas išsireiškė. Bet iš tiesų, stebint, tarkim, net ir po avarijų padarytą žalą greitkelyje, kalbu dabar apie Klaipėdą Vilnius autostradą ir matai, kad asfaltų kaip ir nėra žalos padaryti, yra atitvaras. Ir tiksliai pasakysiu, 226 km yra uždėti eismo greičio apribojimai ir tai turbūt, 3 mėnesiai, 4, sakiau, rašysiu raštą ar paklausiu, kada įvykis įvyko. Ir niekas nėra daroma, tai atrodo, kad, o žmonės važiuoja kai kurie ir kasdien. Tai atrodo, kad, kaip ir aplaidžiai dirbama, gal čia ne jum priklauso, aš nežinau, ar čia klausimas tikslingas, bet pasikviesdami ir čia, ir ministrą, ir komandą, tai mūsų tikslas yra spręsti tos klausimus, išsakyti gyventojų lūkesčius ir mūsų matymą. Prioritetai yra toks dalykas, suprantam, kad ne visur įmanoma. O jeigu turėsit galimybę atsakyti mano klausimą ir taip pat dar žodį tada suteiksim mūsų frakcijos nariui Tomui, kuris ir inicijavo šį frakcijos ir jūsų susitikimą. Tai jau galite atsakykit ir paskui Tomas. Jo, tai ačiū labai už klausimą. Iš tikrųjų noriu pasakyti, kai vyksta avarija, tyrimą pradeda policija. Policija surinka visus duomenis, ten, kreipiasi kelių direkciją, tada vyksta žalos apskaičiavimas, tada, pateikiama policijai tą visą reikiamą informaciją, tada gaunamas, tyrimo rezultatai, tada jeigu yra civilinės atsakomybės draudimas, darbas vyksta su draudimo kompanija ir kai visos tos procedūros yra prasisuka ir gaunama kompensacija iš draudimo bendrovės, kelių priežiūra nuvažiuoja ir tos atitvarus pakeičia. Iš principo, jų negali, judinti tol, kol nėra užbaigtas policijos atliekamas tyrimas, nustatyta žala ir taip toliau. Kai šitas dalykas yra padaroma, draudimo bendrovės atvažiuoja, fiksuoja, nuotraukomis įvykį, priema sprendimą dėl žalos išmokėjimo, ir tada kelių priežiūra gauna užsakymą, nuvažiuoja tuos atitvarus pakeičia. Čia iš tikrųjų yra tam tikra procedūra ir gali kelių priežiūra atvažiuoti ir nors ir rytoj. Nes mes tą visą informaciją apie eismo įvykius gaunam iš policijos, fiksuojame, žinome, kokie yra pažeidimai, bet, kišti rankas prie sugadinto turto valstybės, kol tai nėra įvertinta ir nenustatyti kaltieji, arba kai draudimo bendrovė nepadarė tyrimo, ir neišmokėjo, šitoje vietoje mes negalim pagal procedūras. Pasikartosiu, jeigu, tą atmesti, galima nors ir sekančią dieną, nes atitvarų visą laiką sandėliuose yra.
Tai čia, kaip sakant, ir tas pats galioja ir dėl ženklų, kurie yra, ir dėl kitų pažeidimų. Tai, o dėl, reiškia, to, kas prieš tai buvo, tai aš galbūt per emocingai sureagavau, bet iš tikrųjų, kaip sakyti, kolektyvas daro viską pagal finansinės galimybės, ką galima padaryti su tais objektais, kurie yra vykdomi. Ir, sakysim, tas Kėdainių atvejis, tai nėra, kaip čia sakant, pasididžiavimas, čia, kaip sakant, yra skaudu ir mum. Dirba darbo komisijos, išnagrinės tą, reiškia, priežastis, pateiks ataskaitas, žiūrėsime, kokius procesus galime, reiškia, tobulinti, ką galime padaryti kitaip. Ir, vat, pavyzdžiui, nuo vakar įdėgėm naujieną tokią, kad apie visus ribojimus savivaldybės informuojame ir taip toliau. Tai aš atsiprašau, įsiplėčiau, galėčiau kalbėti ir kalbėti. Tai aš jums priežastis galiu pasakyti, kodėl tas tiltas Giriūnais į laivą yra senas, supuvusios armatūros, byra betonas ir net laiko tų srautų padidėjusių dėl Vilainių tilto, reiškia, nepastatyto laiku. Na, bet palaukime, kiek ten sakėte, 20 dienų tas išvadas rengsite dėl to, kodėl nugriuvo tą siją. Bet kadangi pradėjau tiltais, tai ir noriu pabaigti tiltais. Pirmas klausimas tai būtų, kokios yra priemonės numatytos ir kada jūs bus įgyvendintos, kad bent dalinį judėjimą autotransporto ir pėsčiųjų būtų galima Kėdainių mieste atkurti ties tais tiltais, tai yra ties nebaigtų statyti tiltų ir ties to apgriuvusio. O kitas klausimas tai yra jau nebe su Kėdainiai susiję, bet vis tiek su tiltu. Į mane kreipiasi Raseinių tarybos narys. Ir jisai sako, turėsi progos, tai irgi užklaus pas mumis, sako, dabar yra bėda ir ten uždarytas per Dubysą tiltas. Tai vat, jeigu galit pakomentuokit, ką tuo tilto atžvilgiu numatė padaryti, kad eismas būtų. Ačiū. Tai ačiū, labai geri klausimai. Iš tikrųjų, dabar dėl to tilto Vilainių, kur yra išardytas, kai tik tai vandens lygis nukris, reiškia, upėje, mes sumontuosime laikiną pėsčiųjų tiltą ir kalbėjome su gerbiamu meru vakar telefonu, sako, reikėtų užtikrinti tą laikiną susiekimą su kitu krantu, bent jau, reiškia, pirmoji eilė pėstiesiems, kad jie ten palei geležinkelį nevaikščiotų. Tai iš principo kalbėjome ir su rangovu. Kai tik tai vanduo nukris upėje, mes jį sumontuosime, nes jeigu vanduo yra pakilęs, jį apsems ir vis tiek žmonės negalės vaikščioti. Tai čia šitas dalykas yra numeris vienas. Antras dalykas dėl atkūrimo, tai dirbame dviem kryptimis. Reiškia, pirma kryptis tai yra laikino tilto įrengimas šalia įgriuvusios sijos. Ir ten, reiškia, dabar yra projektuotojas rengia projektą, aš manau, per kokį mėnesį jisai parengs. Toliau, reiškia, prašysime pagalbas tiek savivaldybės, tiek kultūros paveldo, kad mums greičiau suderintų tą projektą, kad mes galėtumėm neskelbiamų derybų būdu pirkti tą tilto laikino įrengimą. Ir tiltas, reiškia, atlikus derinimo procedūras, mūsų paskaičiavimas užtruktų maždaug apie mėnesį įrengimas. Kita kryptis, reiškia, yra, kad neapsiriboti viena, yra įtraukti pirkimų planą, ekspertizę esamo tilto, kur sija įgriuvo. Norime, kad ekspertai nepriklausomi pasisakytų, atliktų paskaičiavimus ir vertintų galimybę jį paleisti su sąlyga, kad pritaikytos bus tam tikros papildomos priemonės ir nebus jokios, kaip sakyt, grėsmės gyventojams juo judėti. Tai dėl tų tiltų yra dirbama dviem kryptimis, kad jeigu kažkuri viena užtrunka laike, kita, reiškia, tai mes būsime pasiruošę su projektu, eisime į derinimą, lygiai grįžtai atlikinėjame ekspertizę seno, ir jeigu ekspertizė pasako, kad, reiškia, tą seną tiltą, ten, pavyzdžiui, plokštės įrengus papildomai, kas neužima daug laiko, galima paleisti, mes tą ir darysim. Tai, čia toks atsakymas yra. Tai dabar taip, reiškia dėl tos laikino tilto projektavimo mėnesis projektavimui, 2-3 savaitės derinimui su visom institucijom, nes ten irgi turi būti leidimas, mėnesių įrengimui. Tai 2,5 mėnesio trumpiausias laikas, jeigu neišlenda kokie papildomi derinimai, o dėl ekspertizės, tai mes ją, kai tik tai leis komisija sudaryta statybos inspekcijos tą esamą siją nugriuvusią pašalinti, iš upės iškelti. Reiškia, mes turime ekspertizę nusipirkę ir važiuoja ekspertai į vietą, atlieka skaičiavimus, pasako savo verdiktą dėl seno tilto. Kiek ekspertai, nežinau, 2-3 savaitės turės vis tiek ten tos paskaičiavimus, nes čia yra atsakingas dalykas. Labai trumpai, jeigu galit, nes o dėl Dubysos, tai iš tikrųjų aš galiu atsakingai pasakyti, mes projektą turėjome jau 20 metais ir jeigu žiūrėti šiuos metus, tas tiltas jau ten stovėtų.
Iš principo turime iššūkį, kad nebuvo jisai suderintas savivaldybės dėl papildomų pageidaujamų darbų, dėl ko buvo iškilusi, reiškia, projektavimo darbų vertė ir mes buvom priversti tą pirkimą, projektavimą nutraukti ir paskelbti iš naujo. Jeigu, kaip sakant, tas nebūtų įvykę, tas tiltas jau būtų sutvarkytas ir eismas judėtų saugiai. Bet projektas jau užvesmės. O dabar jo negalime važiuoti, tai kas dabar jūs daro? Jo, tai dabar iš principo, kadangi ta situacija su perprojektuojimo darbais, reiškia, buvo priversti skelbti pakartotinai, gegužės mėnesį turi būti parengtas projektas ir mes dedame visas pastangas, kad jisai taip ir būtų ir bus skelbiama ranga tam tiltui, nu, kaip čia pasakyti, sutvarkyti, rekonstruoti. Dėkoju ir labai atsiprašysiu, mes uždėlsim laiką, bet dar vieną klausimą užduotus Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Jeigu galima, Mindaugai, trumpas klausimas ir trumpas atsakymas, nes reikės eiti į salę registruotis. Sveiki, kolegos ir ministrė. Tai aš tiesiog noriu konceptualaus atsakymo. Tai kas bus daroma? Ne Ariogaloje, ne Kėdainiuose, bet iš principo. Infliacija žinom kokią, ekonominė situacija žinom kokią, skaičiai, apie kuriuos ministras kalbėjo šiem metam, kaip apie programą žinom kokie, samatoj 24-25 parodyti dar kuklesni skaičiai. Tai kas bus ministrė konceptualiai daroma? Nes aš suprantu, kad ne jūs iš principo nenorit Lietuvos kelių tvarkyti. Turbūt Gintarė Skaistė jums užtraukė rankinį ir neatstovit, ar ne, kaip čia pasakyti, neišsiderat tai, ką norėtumėt savo portfelį. Ir jeigu mes matom, kad dabar tas ūkis eina šaibom, net nesugebam iš principo kaip valstybė palaikyti būklės, tai ką kelių metų perspektyvoje turit kadenciją baigtinę, jūs planuojat daryti, kad tas paveldėjimas, kurį perleisit kitai vyriausybė ir ministrui, būtų geresnis. Ir aš šiandien kalbu apie tai, kad nuimsim nuo žvirkelių, mesimės ant tiltų vedukų. Ne tai yra esmė pasistengti, kad tas šiek tiek didesnis nei pusės milijardų biudžetas būtų milijonų. Milijardas, tai koks realų žingsnį kadencijos laikotarpį, nes toks vaizdas, kad išsiekimas yra sukamės iš to, ką turim, kiek mums paskiria, tiek gerai, darom, ką galim. Tai toks atsakymas ir toks požiūris netinka. Ir mes čia norim būti turbūt kolegos vienam fronte kovojant su finansų ministerija. Ir čia tikrai Seimo nariai mielai bus jūsų pagalbininkai siekiant didesnio KPP programos finansavimo. Tai kaip mum jum padėti? Ir kaip jūs žadat savo padėti? Ačiū. Ministra, labai trumpai, nes tikrai vieną minutę, atsiprašau. Bet... Mindaugai, mes labai atvirai ir viešai visi kalbam apie realią situaciją, kokia yra ir ko reikia, kad jinai būtų geresnė. Tai pirmas dalykas, objektyviai vardinam aplinkybės ir man atrodo, jau visi apie tai labai aiškiai šnekam, tai kad tai spręstumėm, dedam ant stalo finansų trūkumą ir bendrom pastangom. Ieškom sprendimų. Aš tik tai vienintelį variantą matau, viskas galiausiai susiveda į Seime balsuojančius Seimo narius. Tai atsakymas kaip ir aiškus ir buvo, bet mes kaip opozicinė frakcija socialdemokratai paremsime visas jūsų iniciatyvas, kuriomis bus ir pastangas, kurias įdėsit didinant biudžetą. Tai labai ačiū už susitikimą, dėkojom už atsakymus ir matom, kad susiplanavom laiko per mažai, nes klausimų labai daug. Ačiū ir gero darbo jums.